kurče dėjo? Kurče visi nešė tą benziną? Kurče? Va, tam. O, dėkšė. Benziną, atsinešė. Čia reikėjo anksčiau jau. O, čia tu būtent... Nu, tai aišku, čia nenumatysiu. Ką jūsų būtelės darysit? Benziną. O, gerai. O, dėdus, nekai. Jūsų gerai. Toliau, pabaigt visą bereikalingą vaikščiojimą, visi sėdi savo vietose. Prašau vietas. Klausykit, vaikinai. Įsakymas. Iš viršaus, iš pačio viršiausio. Benzinas turi būti kieme visas. Ar aišku? Rokiškio sąjūdžio taryba praneša, kad autobusai į Vilnių išvyksta šeštadienį 18 valandą nuo centrinio pašto. Sustatytos mašinos, kaip žinoja, Vilnius Vakšto teritorija didelė, kad ir įspėjimai, kaip žinoma, nemažai pastatos Vilnius Vakšto teritorija ir Krepšelių yra dar? Kukros? Ką jis sakė, atvažiuoja? Aš skaitau pareiškimą. Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos pareiškimas. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba sužinojusi, jog Lietuvos visuomenė nežinomų jėgų vardu šiandien sudaromas apsišaukėliškas Lietuvos gelbėjimo kabutėse komitetas ketina su specialios kariuomenės pagalba užgrobti valdžią Lietuvos Respublikoje, pareiškia, jeigu tai įvyktų, bet kuri marionetinė prosovietinė valdžia Lietuvoje ir visi jos sprendimai būtų visiškai neteisėti ir niekam neprivalomi. Kas už šį pareiškimą? Teisės leidimų, padarėm šitą. Grinai tai niekur nieko. O inspekcija sakė, nieko nedarykit, nereikalinga. O čia papulkininkas buvo. O šaunolis, jis ir aš. Ne, ir nesigrim. Čia mes visi. Ne. Taip, čia mes visi. O ko ten darbą palikot prie rūmų? Kur prie rūmų? O ten darbas labai netikės. Pažiūrėjau. Tai praeitė galbūt televiziją, aš nemačiau, kad kada statė šitą mašiną. Kas tai pasakė? Kas žiūrėk, dabar taip, jūsų reikalas bus važinėti, stebės bet kai kurios objektus.
Grįžčiau už pusvalandžio, tada krisimės, gerai? Gerai. Toliau tvarkai. Postas, pirmas aukštas. Beržinių. Ryšininkas, pavardė. Žiūrėt gerai. Gerai. Labai norėčiau pasakyti. Gerai. Tai dabar jums užduotis, užeisit į antrą aukštą, pasakysit, kad iš Šaulių ateitų ryšininkas su sąrašu. Matyt, jiems ten sunku padaryti, ilgas sąrašas yra, jų labai daug žmonių. Jie jums perdavė tuos 20 žmonių papildomai, perdavė, įtraukau aukštį į sąrašą. Beržinė. Nu ką, žinot, kur mes esam, ryšininkas, bet žinau, kur jūs esat, žinau savo šifrus. Dabar aš žinau ryšininkų pavardės ir žinau, sakau šifrą. Sakau pavardę, reiškia, jūs ateinat čia. Nes perspektyvo turbūt visus gana retai kviesim, va taip kaip dabar, nebent vadus gal. Tai vieno poslaugų reikės, tai kito. Apie visus pasikeitimus informuojat iš karto čia. Ateinat ir informuojat. Ar tai žmogus, ar susirgo, ar pasikeitė, ar visas problemas nešat čia iš tabą. Toliau.